Noriu paliesti vieną temą – higiena ir akvariumas. Visi, kas kada nors buvo prie mano akvariumą, vaikai, pažįstami, giminės žino. Pirma nusiplauni ranką, kiši į akvariumą, ištraukęs ranką, nusiplauni vėl. Prieš 2 savaitės susodinau augalus į dėžutes didžiam akvariume, pasiruošiau kitas dėžutes ir kitą dieną nebesodinau. Ir augalai plūduriuoja 2 savaitę iš eilės. Kodėl? Todėl, kad nusideginau ranką, prikišęs prie karštą metalą, karštą grąžtą, ir ant rankas atsirado atvira žaizda. Ji tik paviršinė buvo, nudeginta, bet vis tik atvira, pakankamai, kad pasigautų virusą ar bakterijas. O iš Dianos Valštat išmokau, joks įbrėžimas kraujuojantis, jokia žaizda rankų į akvariumą nekišam. Nes akvariumuose mes turim pakankamai tropinių virusų ir bakterijų, kurių mes nepamatuosim jokiais testukais, kurie gali sukelti ligas nuo žuvų gripo, misobakteriozės, žuvų tuberkuliozės, taip toliau, žmonėms perduodamas ligas. Dėl to aš geriau visus tuos augalus išmesiu, bet nekišiu žaizdotas rankas į akvariumą. Va dabar žaizda užsitraukė, galiu kišti.